Žodis alumnas kilęs iš žodžio posėdį. Visi suprantame, jog universitetas ir yra jaunimo vieta. Šiandien iš tikrųjų visam Šiaulių universitetui, Šiaulių universiteto absolventams tokia ypatinga diena, nes šiandien bandome įsteigti Šiaulių universiteto alumno asociaciją. Pagrindinis dalykas turbūt ir svarbiausias čia vykstantis veiksmas, tai yra rinkimai, prezidento rinkimai, Šiaulių universiteto alumno asociacijos valdybos rinkimai ir kontrolės komiteto rinkimai. Kas reikš suformuota visiškai pilna alumno asociacijos tą darinį. Ateidama aš galvojau, į ką aš einu ir koks tai įvykis. Aš manau, kad gimsta universitetas, kitas universitetas. Nes su tuo požiūriu, kuris buvo anksčiau, jo nebegalima gyventi. Aš labai tikiuosi, kad Šiaulių universiteto absolventai, alumnai, bus universiteto ambasadoriai. Ir ypač šiuo metu, kada reikia daugiau studentų, reikia palaikymo, reikia žinios, geros žinios apie universitetą skleidimo, kad jie šitą darbą darys. Na, universitetas savo ruoštų palaikys alumnų asociaciją, dalinsis su informacija, prašysis patarimų. Labai labai džiugu, kad žmonės atsiliepė ir atėjo. Darbas prieš tai, kol tu siuntinėjai laiškus, kol tu galvoji, kokiais būdais tuos absolventus prisikviesti per pažįstamus, per draugus, per dėstytojus, per Šiaulių universiteto administraciją, laiškai, Facebookas, mūsų puslapis, tai yra sudėtinga. Ir be abejo, kai tu įdedi daug darbo ir labai tikėsi, kad ir gausi kažką atgal. Šiandien, jeigu neklystu, užsiregistravę formoje buvo 52. Vadinasi, tie, kurie atėjo tie 52, jie tikrai nusprendė, kad tikrai nori, tikrai palaiko ir tikrai bus ir veiks toliau. Labai džiugu žingsnis, kad didžioji dalis iniciatyvinės grupės yra buvę arba, taip sakant, labai dar švieži Šiaulių universiteto studentų asociacijos nariai. Aišku, gal šiek tiek tas kartelis yra, kad tai labai užsitęsęs vis dėlto procesas buvęs, nes turiu išsilavinimą iš kitos aukštosios mokyklos, tai ten praktiškai nuo pirmųjų universiteto steigimo dienų tai buvo, bet aišku, kaip sakant, labai džiugu, kad vėliau negu niekad. Ir aš labai tikiuosi, kad šitas procesas labai suartins universiteto bendruomenę, universiteto būsius narius, taip sakant, nes jeigu juridiškai kalbant, tai vis dėlto yra trys aukštosios mokyklos per daugiau beveik 60 metų. Tai aš labai tikiuosi iš tiesų, kad tai suglus ir kad skaičiai, kurie šiandien buvo pristatyti tiek apie potencialius narius ir apie būsimus narius, esamus narius, bus visiškai kitokie kitais metais. Esate išrinktas Šiaulių universiteto alumnų asociacijos prezidentu. Kaip jaučiatės dabar? Puikiai, puikiai, dėkuoju visiems už pasitikėjimą. Kokie dabar jūsų nuomonė būtų patys svarbiausi darbai artimiausių metų? Žinoma, susitikti su valdyba. Susitikti, apsitarti, padaryti pirmąjį valdybos posėdį, sužinoti, ko kiekvienas iš valdybos narių tikisi, ko tikėjosi kandidatuodamas ir, žinoma, išsigryninti, ką mes galime kartu nuveikti. Ką jūsų nuomonė galėtų nuveikti alumnų asociacija? Kiekvienas iš mūsų išrinktas į valdybą, į prezidentus, į kontrolę, apskritai 190 narių. Jie yra iš labai skirtingų miestų, miestelių, rajonų ir kiekvienas iš jų gali būti ambasadorius tam tikrame miestelį. Kaip alumnai mes veikiam skirtingose srityse ir turim kompetencijų, kiekvienas labai skirtingų kompetencijų. Ir galim padėti rinkodaros tikriausiai tikslais, studijų programų kūrimo tikslais, ką ir minėjau, kalbėdamas kalboje. Iš patirties žinau, kad mano antroji aukštoji mokykla, pavyzdžiui, organizavo lėšų rinkimo akciją didžiosios auditorijos restauracijai. Tai tapo viena iš sėkmingiausių lėšų rinkimo akcijų apskritai Europoje universiteto, kur praktiškai per dieną paskaičiavus buvo parama suteikta universitetui apie 1000 eurų pagal ilgį ir taip. Tai čia, jeigu taip labai konkrečiai, kiti dalykai, aišku, žinau, kad alumnų asociacijos nariai labai dažnai įtraukiami tiek į studijų programų vertinimą, tiek į įvairių duombuzų kūrimą, organizacijos veiklą, tiek studijų mokės ir panašius dalykus. Nu, aš manau, gal ir šiai turėtų sutvirtėti tarp, kaip sakant, kurie baigia studentai, o tarkim, kad atsidaro nauji vadovai įmonės. Ir aš manau, kad gali traukti studentus, kurie dabar studijuoja, tiesiog įtraukti savo įmonės veiklą galbūt. Ar
kažkokie, va, tarkim, ryšiai, kad padėtų studentams susirasti tą darbą ateičiai? Mano dabar vyresnio žmogaus, čia dauguma jaunų žmonių, generuoti tas idėjas ir naudoti savo, sakykime, gebėjimai, savo profesinę veiklą. Dirbu televizijoje, mokyklose, aš turiu sklaidai labai daug galimybių, taip kad planų yra daug, tik reikės viską apsižiūrėti ir rasti patikimų žmonių ir tiesiog susikipti rankom ir dirbti.